Kiekvieną vasarą gražuolis Alaušas į Sudeikius privilioja vasarotojų ir keliautojų. Jie gali apsistoti kempinge Sudeikiai. Tai vienintelis kempingas Utenos rajone. 5 hektarų žaliame plote vietos pakanka ir palapinėms, ir nameliams ant ratų. Kempingo teritorijoje įrengta 12 aikštelių su prisijungimu prie elektros. Visa teritorija apšviesta, nutiesti pėsčiųjų ir dviračių takai, pasivaikščiojimo alėja, atskirtos poilsio vietos. Administracinis pastatas, kuriame virtuvėlė, poilsio zona ir dušai, viskas pritaikyta žmonėms su negale. Dviračių trasa, žavus Sudeikių kelias, šeimynas, jaunimą, masina sėsti ant dviračių ir patraukti aplink visą Alaušo ežerą. Mažiausi poilsiautojai ilgam dingsta vaikų žaidimų aikštelėse su supynėmis, laipynėmis ar čiožyklomis. Vyresniuosius įtraukia stalo ir lauko žaidimai po atviru dangumi. Plati ir smėlėta Alaušo ežero pakrantė – tikras malonumas vandens pramogų mėgėjams. Vandens motociklai, kateriai, katamaranai, laiveliai. Tokį vasaros peizažą galima pamatyti Sudeikiuose. Tai vienas iš nedaugelio ežerų, kuriame leidžiama plaukioti didesnio galingumo motorinėmis vandens priemonėmis. Sezono naujiena – 25 metrų lieptas pritaikytas neįgaliesiems. Sportiškas ir žalias. Tokias atostogas pritaikytas visiems siūlo 2 žvaigždučių kempingas Sudeikiai, su galimybe kiekvieną giedrą naktį žvaigždučių priskaičiuoti tiek, kiek širdis geidžia.